Sveiki visi, aš jaunasis žurnalistas Aistis ir šiandien atvykau į Kauną, kur susitiksiu su Vilniaus ryto ir Kauno Žalgirio krepšininkais. Tad nieko nelaukia, eime pakalbins. Už manęs Žalgirio treneris Jurijus Dovcas duoda paskutinius komentarus prieš rungtynes su rytu. It's your first derby. What did you hear about playing against Rytas? I heard this is a very serious game and we need to come out and we must win this at all costs. Did you talk with the coach? Will this be your first time when you will play? Oh, I'm not sure, man. I mean, hopefully, you know, I can get out there and get a couple minutes for the team, but yeah, it's a serious game, so man, we need to be all cylinders firing. Yeah, if you will get some minutes, you have to show them how good you are, okay? Absolutely. Yes, sir. Good game. Let's go! Giedriau, norėjau paklausti, Žalgiris nėra savo pačioje geriausioje formoje. Kaip bandysite juos prigauti, kad pagaliau pergalė grįžtų į Vilnių? Jeigu mes vykdysime savo žaidybinį planą, tą, ką esame pasiruošę, jeigu pastovėsim viens už kitą, jeigu visas atsakomybės tiek gynyboje, tiek polime pasidarysim, turim šansų. Su paspirtuku lūžo. Vaidai, derbis, kaip derbį ruošiatės jums, kiek tam skyrėt laiko? Na, paprastai apie 3 valandas, tai irgi maždaug pustrečios valandos ruošiausi. Šiandien kovingai nusiteikė ne tik Žalgirio krepšininkai, bet puikiai matome, kad kovingumo nestokoja ir Žalgirio sirgaliai. Iš visų šių juodų durų, žalios vienintelės šios, turbūt nereikia sakyti, kas yra už jų. Ar Žalgirinis jau pasiruošęs derbį? Baigėsi 2 keliniai, o net 20 taškų persvarą turi svečiai iš Vilniaus. Prieš mane sėdi labai rimti dėtis su labai rimta įranga. Čia teisėjai labai dažnai per rungtynes ateina pasižiūrėti, ar buvo pražanga nesportinė ar paprasta ir dėl kitų klausimų. Kažkokių panašumų motokrose, motociklų sporte ir krepšinėje? Aš manau, visi sportai panašus tuo, kad reikia kovoti iki galo, nepasiduoti ir atiduoti visą širdį ir tada turbūt mus tik tai apdovanos pergalim. Ar galite patarti ne tik Žalgirio, bet ir ryto jaunuoliams, kaip jiems gauti daugiau laiko? Reikia labai stengtis per treniruotėse, kad treneris matytų, kad atiduoti visą širdį. Ir kada treneris matys visą laiką, jiems paprasčiausiai nebus kito šanso neleisti į aikštelę. Žalgiris sumažino skirtumą iki 5 taškų. I'm
kurios laukiam. Džiaugiamės, kad ją iškovojom, bet tai tik reguliarus sezonas. Ir džiaugiamės šį vakarą ją iškovojom. Ar galite duoti kažkokią žinutę savo fanams, kurie tikrai šiandien atidavė visą širdį? Taip, be abejo, tai labai džiaugiamės, kad jie taip gausiai mūsų surinko palaikyti ir mes tikrai jaučiame jų palaikymą visą laiką ir mums žymiai lengviau žaisti su jų užnugariu, tai tikrai girdėjom juos, tikrai didžiulė pagarba jiem. Ačiū Arnai, viso! Rungtynės baigėsi, svečiai iš Vilniaus nugalėjo Kauno ekipą 9 taškų skirtumų. Rungtynės buvo puikios, buvo įdomu žiūrėti, gaila, kad Žalgiriui nepavyko pasipriešinti ilgesnę varžybų dalį, tačiau apibendrinant buvo labai įdomu. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kitų kartų. Can we just dance?